Velička gal? Daugiausiai. Nu, čia vienas pagalvoti. Na, tikrai iš Kauno. Arba iš ekrano kažkas. Jeigu iš ekrano, tai esi vienas tikrai. Tikrai nebuvęs? Nebuvęs. Jis su kuo aš tik nebuvęs? Čia geras. Macolo, aš ir Macolo. Aš... A, tai čia jis atsakė ir viskas? Nu, aš irgi tą variantą. Tai po vieną. Patikėsiu. Taip, po vieną. Po vieną. Žalgiris, aišku. Ne. Man Žalgiris. Tu tai kitaip atsakyti negali. Tai aišku. Tituočiausiu? Ai, čia viskas, ne tik lygio, bet taurės ir vis nu tai Žalgiris. Mes galvojau tik lygio, pavyzdžiui. Tai gal 40? Ne, nu čia 6 komandos. 20 metų lygoje? Nu dabar, vat, kur vyks. Ai, aš galvojau... 6 komandos. Minimum po... Po 20, 20. Tai 120, oi. Nu jo. Po 21, nu 130. 40. Ne po 25. Tam 140. Po 25, nu tai... Nu kažkur. 105. Nu 105. 105. 102. A, tai aš irgi galiu atsakyti 102. Tai maladės, nes lygi vėl. Nu, gali būti... U21. Česnauskis Edgaras. Deivido Česnauskis. Arvidėlis, galbūt jis ten tris kartą žaidė. Davai atsakymą. Šėberas. Kalonas. Kerai. Ne, tai prašom. Nes nu, prašom, ne. Sunku. Eligai. Tris variantus pasakyti ir pasakysiu. Lukas Senčikas, Albertas Paskunovičius ir Justinas Zagurskis. Zagurskis. Danilevičius. Nu, aš irgi Danilevičius. Su vienos Austrijos žaidė, man atrodo. Kaskui su Gjote buvo laimėjo kitais metais. Tai dabar, ką sakysi, aš taip pat metai, vienas, dvienas, kinis, kinis. Ja. 8-8. Aš sakau 8-8. O tu kaip tikis? Aš tada irgi 8-8. Ai, tiksliai, blemba, aš grybus. Žauk. Jo, 4 milijonai gal? 10. Ne, daugiau. 4 milijonai. 8. Tai vien žūba 4. 8,5, 9. Hart. Mhm. Audimo? Tai didas gal? Nai, tai Cristiano Ronaldo trusikai. Rodik savo. Su tais reikiai. Čia iš labai senai našau pavadį. Ar lingys, ar pirmas, ar trečias tikrai. Kuris kažkur buvo parašyta. Jo. Aš vis tiek už Ivanauską. Ne. Mano kumyras buvo, iš Janos buvo. Ar Lingys? Lingys. Tai Lybinskas. Gimantas Lybinskas. Tvarka, ačiū vyrai. Lybinskas.